tęsiasi, nu, turbūt nesulaikomai. Mane žalias pavydas ima. Sveiki, gyvi susirinkę į projektą Misija Sibiras parodos atidarymą. Kiekviena jūsų kelionė, kiekvienas kapo sutvarkymas, kiekvienas kryžiaus pastatymas, aš manau, kad randa atgarsį mūsų širdyse, kiekvieno lietuvio širdyse. Prieš 9 mėnesius grįždami negalvojom, kad turėsim galimybę dar kartą grįžti į Garką. Skaitant mūsų prisiminimus dienoraščių, žiūrint nuotraukas, matant 3D vaizdą. Tos emocijos jos sugrįžta ir sugrįžta kai kuriais atvejais net stipresnės, nes tu tik grįžęs, tu supranti, ką tu nuveikiai, ką tu patyrėjai. Kiekviena ekspedicija yra išskirtinė ir kitokia ir tikriausiai to, ką mes patyrėm į Garką, jau nepakartosi. Labai įsijauti tą situaciją. Virtualios realybės sakinyje būtent leidžia pabūti dalyvių, tos patirties dalyvių. Dalyviai tvarko pelkės. Dabar atrodo, kad statys kryžių. Įdomu yra be proto, tai galima kiekvienam bus užsidėti ir pabandyti ir atsidurti Sibire. Misija Sibiras paroda yra puikus būdas dar kartą tiek mums, tiek bet kam kitam pajausti tai, ką mes tas 2 savaites jautėm už poliarinio rato. Tai, kad Misija Sibiras nebėra projektas, kad Misija Sibiras yra reiškinys, tas, kuris nebe tik šimtais pristatymo mokyklose padeda jaunam žmogui ugdyti savo pilietiškumą, bet jau yra ir formaliam ugdyme. Nuo šių metų mes esame literatūros ir istorijos vadovėliuose, kur mokiniai sprendžia užduotis susijusias su Misija Sibiras, o penktokai jau skaičiuoja matematikos pamokose, kiek tų Misija Sibiras dalyvių išvyko. Tai aš labai džiaugiuosi, kad Misija Sibiras įvairiausiais būdais padeda jaunam žmogui būti pilietiškam. Šurmulys, kuris esate čia ne po 5 minutės parodoje jau gerą ilgą laikotarpį ir jis nenustoja šurmuliuoti ir vyksta diskusijos. Tai yra gražiausias akordas, kai mes šnekam apie Misiją Sibiras.